Valdantieji ketina uždaryti nuo rudens net 86 gimnazijas regionuose. 86 gimnazijas. Per 10 metų Lietuvoje uždarė panašiai jau 400 valstybinių arba savivaldybių mokyklų. Per tą patį laiką įsisteigė labai daug privačių mokyklų, kurios daugiausia koncentruojasi didmiesčiuose, kur mokslas kainuoja 700 eurų per mėnesį ir daugiau. Ir privačiuose mokyklose jau mokosi beveik 9 procentai visų Lietuvos vaikų. Tai nereikia aiškinti, kur mes dabar einam. Mes einam iš valstybinio sektoriaus, kur tuoj neliks net normalių mokytojų, nei normalios bazės, nei galimybės gauti išsilavinimą, į privatų sektorių už didžiulius pinigus. Kam mes visi mokam mokesčius? Juo labiau, kad privačiose mokyklose lygiai taip pat nusėsta ir tas valstybinis krepšelis, kurį valstybė moka tiek valstybinėse mokyklose, tiek privačiose, jeigu ten mokosi lietuviai mokiniai.